Sveiki laidos žiūrovai, šį kartą pas mus svečiuose tinklaraščio 11 autorius, rungtynių komentatorius Karolis Dudėnas. Sveiki. Sveiki. Tai aptarsime šį kartą įvykusias visas tos tokias įdomiausias Europos lygų kovas. Pradėkime nuo Čempionų lygos ketvirtfinalio pirmosios poros tarp Paryžiaus Saint-Germain ir Barcelonos komandų. Su kokiais lūkesčiais laukite iš tos poros rungtynių ir ypatingai tų pirmųjų Prancūzijoje? Na, asmeniškai turbūt man kaip šiek tiek prijaučiančiam Paris Saint-Germain futbolo komandai, tai rungtynės, na, bent jau šita pora buvo pati laukiamiausia iš to galbūt, ką mums pasiūlė Čempionų lygos ketvirtfinaliai ir pora, kurioje buvo labai daug tokių istorijų, sugrįžimų, ten Luiso Enrique sugrįžimas į Barceloną, turime Osmano Dembele taip pat sugrįžimą, žaisti prieš Barceloną ir atrodo tos komandos jos tie persipunusios, ta pati remontada, po to vėlgi po 4 metų tarpusavyje komandos vėl žaidė 21-ais, tada jau Paris Saint-Germain'as triumfavo ir tikrai tokia atrodė labai lygių komandų pora iš tiesų ir Paris Saint-Germain'as atrodo į tos tokioje geroje formoje atėjo į šias rungtynes ir Barsos futbolininkai po to, kai Čiavis pasakė, kad traukiasi, jie nepralaimėjo iš esmės nei vienų rungtynių, 12 buvo rungtynių iš eilės. Ir gynyba buvo labai susitvarkiusi su jaunuoju Paku Barsi, tai toksai atrodė tikrai komandos, kurios ateina praktiškai geriausioje savo sezono stadijoje, būtent iš šias rungtynes, ir atrodo, tai žadėjo mums na, kokybiško futbolo vakarą, ir na, aš sakyčiau, kad pilnai turbūt tos lūkesčius pateisino tos rungtynės pirmosios, nustebino turbūt Luiso Enriquės tam tikri taktiniai sprendimai galbūt, tai yra na, jaunasis Lukasas Beraldo išleistas gynyboje prieš Robertą Lewandowski ir akivaizdžiai matėsi, kad na, nesusitvarko turbūt su to Čempionų lygos įtampa ir tuo lygiu turbūt dar jaunas Brazilas gynėjas, Robertas Lewandowskis pirmajame kelinėje išties, na, ką norėjo, taip sakykime, darė su jaunuoju gynėju ir taip pat Asensio irgi silpnokai atrodo žaidėjas galbūt patyręs, žino, ką reiškia žaisti prieš Barsą, bet net bent jau tose rungtynėse pasirodė, sakyčiau, labai silpnai. Tai tas pirmas kėlinys toksai buvo totalinis Barsos dominavimas, tikrai labai solidų kėlinį sužaidė Čiavi komanda. Visiškai uždariusi buvo Paris Saint-Germain'o puolime esančius lyderius, Kylianą Mbappé mes nematėme, mes pat jo nematėme ir antrajame kėlinyje, bet tas pirmas kėlinys ir tas nu, realiai pasiektas rezultatas 1-0, jis iš esmės nu, praktiškai toks kaip vadovėlinis, labai solidi gynyba, tikrai labai aštrus buvo epizodai puolime, tų įvarčių tarsi galėjo būti ir daugiau iš Barsos ir na, aš tai po pirmo kėlinio tikrai maloniai buvau nustebintas Barsos komandos bent jau pasirodymu tas 5 minutės. Paryžiaus fanai vis tiek po pirmojo kėlinio ten girdėjosi ir švilpimas, tai turbūt irgi daug ką pasako, kad nepaisant tos pradžios, kur šiek tiek dažniau kontroliavo tą kamuolį ir Barcelonai pusėjus kėlinių, kaip perėmė tą iniciatyvą ir dominavo ir pavertė įvarčių, tai turbūt švilpimas irgi parodo, kad Paryžiaus fanai nebuvo patenkinti savo komandos tuo žaidimu. Tokiu. Taip, na, Paryžiaus fanai jie vis tiek garsėja pakankamai tokiu, na, karštumu, sakykime, ir tos grupės jų pakankamai aktyviai palaiko ir aišku nevengia parodyti turbūt ne pirmas įkis, kad savo nepasitenkinimo komandos, bet turbūt gal ir reikėjo tokio truputėlį pastumėjimo ir už tų pačių fanų, kad na, parodyti, kad iš tiesų, nes jeigu tai būtų viskas tęsėsi kaip pirmajame kelinėje, jeigu nebūtų buvę jokios reakcijos antrajame, jokių ir iš trenerio pasikeitimų, ir iš pačių žaidėjų kažkokio tais solidesnio atsinešimo, tai aš manau, kad viskas labai galėjo baigtis liūdnai, galėjo galbūt tą seriją pasibaigti dar Paryžiuje, kokiu nors nepadoriu rezultatu ir tada jau antros rungtynės nebebūtų tokios įdomios. Antrajame kelinėje išvydome to tokią šiek tiek kitokią situaciją, ten Paryžiaus klubas jau perėmė tą iniciatyvą ir per keletą minučių pelnė porą įvarčių ir visiškai apvertė tą situaciją, tai kokios buvo mintys po tų 2 įkritusių įvarčių, nes vėlgi jau ta persvara keičiasi į kitos komandos pusę ir na, atrodė, kad katalonai turėjo 1 įvarčio pranašumą, o čia per keletą minučių visas įdėtas pirmojo kelinio darbas jisai buvo nubrauktas. Taip, tai vat irgi Luis Enriquės turbūt keletas tokių pakeitimų, svarbių aš manyčiau Bradley Barcola pasirodė aikštėje, puolime pakeisdamas Asensio, truputėlį sukeitė pozicijom žaidėjus, Barcola nuėjo į dešinę, o Ousmanas Dembele nuėjo į kairę, galų gale iš tos kairės pusės jis tą įvartį ir pelnė, kurioje galbūt nebūtų atsidūręs, jeigu būtų viskas likę taip, kaip buvo po pirmo kėlinio, pora kitimų gynyboje tokių reikšmingų atlikta buvo, Markiniosas jau tada užsiėmė asmeniškai gintis Robertu Lewandowskiu, nebežaidė dešinių gynėjų, tai vienas dalykas, kad sureagavo treneris, jis pamatė, kad yra tam tikrų klaidų galbūt padaryta renkantis startinę vienuolikę,
ir tos klaidos buvo bandoma taisyti ir greit sureagavo iš tiesų. Ir vėlgi pirmas tas įvartis, na, tai yra labai aukšto meistriškumo, labai individualios aukštos klasės įvartis iš Osmano Dembele. Antras įvartis, tai jau yra, sakyčiau, neblogai sukonstruota Paris Saint-Germain ataka, labai, taip sakyčiau, sklandžiai baudos aikštelė ten įnėrė Vitinyje, kuris, na, turbūt buvo geriausias tos ekipos žaidėjas, Paryžiaus komandos žaidėjas, sakyčiau, net ir ne pirmose, bet turbūt ir antrose rungtynėse. Portugalas saugas, labai solidus pasirodymas, bet puikus jo įkirtimas, labai geras įvartis ir tokia greita išreakcija, aš tikrai nesitikėjau, aš, na, tikėjausi galbūt, kad atrodys geriau Paris Saint-Germainas, bet kad pavyks jam taip greitai pasiekti jau rezultatą tokį, koks turbūt jiems tinka, tikrai mane labai nustebin. Minėjote apie Enrique keitimus pasiteisinusius, galima ir čia išskirti irgi pasiteisinus keitimus, tai po keitimo aikštėje pasirodys Pedri, atliko tą rezultatyvų perdavimą, po kurio krito įvartis ir buvo išlygintas rezultatas, tai kiek irgi čia ir smagu, kad šis jaunas žaidėjas vis tiek daugiau nei mėnesį nežaidė, išėjo į aikštę ir iš karto tokiuose svarbiose rungtynėse atlieka rezultatyvų perdavimą ir vėlgi ta trenerio irgi išsitraukta korta, kuri suveikė iš karto ir ta atstatyta pusiausvyra buvo. Taip, tikrai Pedri, na, paro pademonstravo dar kartelį mums, kokios svarbos tai žaidėjas yra Barsos klube ir kaip trūko jo iš tiesų ir trūko tų perdavimų ir, na, tikrai fenomenalus perdavimas, aišku, labai gerai sužaidė tame epizode Rafinija, turbūt vėlgi ir pirmajame kelinėje Rafinija buvo aštrus ir antrajame kelinėje pavyko Rafinijai pasižymėti, tikrai geras labai kirtimas į baudos aikštelę. Tai aišku, tas Pedri sugrįžimas iš karto, aš kažkaip greičiau sugrįžo, negu aš tikėjausi, galvojau, kad šitas rungtynės dar Pedri praleis, nes galvojau, kad grįžti tik tai Frenkie de Jongas, bet matėme de Jongą žaidimo starto, Pedri pavyko pasirodyti po keitimo ir iš karto sudalyvavo įvartyje, tai be abejo pridės, aišku, ir pasitikėjimo, ir tikrai smagu, ypatingai turint omenyje, kad dabar vis tiek tą pasirinkusi krypti su jaunais futbolininkais ir duoti jiems kuo daugiau laiko. Aišku, Pedri jau toks kaip ir veteranas galbūt prie kai kurių žaidėjų. Bet faktas, kad smagu, kad trenerio keitimai pasiteisina ir tie pokyčiai kažkokie vyksta aikštėje. Tai be abejo, aišku, pozityvų. Matėm dar vieną keitimą Christenseno, po to irgi pelnytas įvartis, vėl persvertas rezultatas, jau ten 3-2 į Barcelonos naudą. Tai ar po to, kai buvo rezultatas 2-1, ar pačiam buvo kelus mintis, kad visgi Barcelona dar sugebės apversti kartą situaciją su dviem keitimais, dviem įvarčiais ir visgi išsivežti tą pergalę iš pirmųjų tų rungtynių Paryžiuje? Aš asmeniškai galvojau, kad nesitikėjau galbūt, kad laimės. Aš galvojau, kad aš ir prieš rungtynes prognozavau savo, kad bus lygiosios tarp šių dviejų komandų, tai aš galvojau, kad vis tiek buvo antras įvartis Paryžiaus įmuštas pakankamai anksti, to laiko kaip ir buvo nemažai Barsai dar kartelį pabandyti perimti iniciatyvą ir pabandyti surasti tą išlyginamą įvartį, vėlgi Paryžius truputėlį atrodė gynyboje tokie pažeidžiami, taip kad tas sugrįžimas galbūt jisai nėra, kad labai turbūt nustebintų, gal nustebino tai, kad Barsai pavyko laimėti. Ir galbūt kažkiek nustebino, kad tas įvartis po standartinės situacijos krito ir nėra galbūt tai pagrindinis toks ginklas Barsos, ne standartinės padėtis kampiniai, bet visgi labai kokybiškai pakeltas kampinis į labai gerą zoną. Ten, aišku, klaidelė vienas dalykas, kad Kristensenas laisvas visiškai paliktas. Kitas dalykas, na, Gianluigi Donnarumma tame epizode tikrai norėtųsi iš vartininko baudos aikštelėje, nu, kad to solidumo ir to užtikrintumo, jeigu tu jau matai, kad į tavo vartų aikštelę keliauja kamuolys, nu, tai jau tu kaip vartininkas tokiam lygyje vis tiek turėtum tą kamuolį bandyti pasitikti ir bandyti išmušti, o ten tarsi sudvėjojo Donnarumma, tarsi bandė judėti, tada lyg ir persigalvojo ir gavosi, nu, tokia tikrai nelaimė. Iš kelių metrų jau tiesiog beliko Kristensenui pasiųsti kamuolį į vartus. Tai taip visumoje turbūt kažkiek nustebino mane tikrai, kad visgi Barsa išvykoje Paryžiuje pasiekė tą pergalę, bet tai būt visumoje aš manau, kad ta pergalė yra pelnyta. Turbūt jeigu imti visas rungtynės, daugiau buvo atkarpų, ilgesnis buvo laiko tarpas, kai Barsa buvo geresnė komanda už Paryžių ir aš sakyčiau, jų tas planas buvo truputėlį aiškesnis, geresnis, labiau užpildytas. Paryžius vėlgi vis tiek taip tokiamis bangomis, daugiau individualių talentų, tai va ta viena banga tokia buvo, jai pavyko ją pasinaudoti, bet tai būt viską paėmus, na Barsa buvo geresnė komanda Paryžiuje.
Po šių rungtynių ir jūsų minėtas Donnarumma sulaukė labai jau daug kritikos ir dėl klaidų, ir po vieno išmušimo nesėkmingo Barcelona ten ir susikūrė progą ir tai įvartį pelnį. Ir fanai labai tarkavo po šių rungtynių ir sakė, kad blogiausias vartininkas, kokia yra tik kada nors tekę Čempionų lygos rungtynėse matyti. Tai kaip pačiam šio vartininko žaidimas, nes kaip ir minėjote, na, buvo tų tokių neužtikrintų pasirodymų. Na, čia tokia pasikartojanti istorija. Visgi Donnarumma, jisai atrodo tarsi vartininkas tikrai aukšto meistriškumo labai, ir Italijos rinktinės pagrindinis vartininkas ir ten Europos čempionate puikiai pasirodęs, kai italai laimėjo, bet tas čempionų lygoje kažkas atrodo nutinka šiam vartų sargui ir tų klaidų nuolat pasitaiko tokiose svarbiose rungtynėse, ir tas, na, pasitikėjimas juo tikrai visą laiką sušlubuoja, nelabai gerai žaidžia kojomis, kas irgi, kuo irgi dažnai stengiasi naudotis oponentai, spausdami šį vartininką. Aišku, Prancūzijoje jis gerą sezoną žaidžia, reikia pripažinti, kad tikrai ne vienas iki gelbėjo savo komandą ir atrodo tarsi su tokiu gana aukštu pasitikėjimu turėjo ateiti šios rungtynės, bet vėl tos pačios bėdos, iš tiesų turbūt ta kritika, nu, jinai turbūt, jeigu yra pamatuota, yra pelnyta vėlgi. Vartininkas, manau, ir pats turbūt supranta viską pilnai, puikiai. O Paryžiuje, aišku, nu, vėlgi, tai kelia tų klausimų, kiek tu gali pasitikėti iš šio vartininko. Aišku, jaunas dar vartininkas, dar daug metų turkėtina, jis, jo karjera tęsis dar ilgai, galbūt iš tų klaidų galima mokytis ir išaukti. Bet šiame etape, nu, taip tikrai, prieš Čempionų lygą visada yra tas toks neužtikrintumas, ar nesuklys Donnarumma kažkokio lemiamoje akimirko. Na, vienas iš Paryžiaus žaidėjų taip pat galima išskirti ir Mbappé, kuris prieš rungtynės irgi ten pasisakė, kad ir neketina slėptis, ir žinome, kad vis tiek galimai vasarą ir į Realą persikels, tai čia su Barcelona irgi šiek tiek to papildomo prieskonio, to tokia akistata turi, neketino slėptis, bet pirmose rungtynėse liūdnokai atrodė. Taip, ir tikrai nustebino mane, nes šiaip Kylianas Mbappé gerą sezoną žaidžia, daug muša įvarčių, lyderis nebijotinas Paris Saint-Germain komandos. Bet visiškai buvo nepastebimas, perskubėdavo dažnai, na, taip gana primityvokai dažnai stengdavosi žaisti, ir tame kairiajame krašte tikrai pirmajame kelinėje labai prastai atrodė, antrajame kelinėje jau taip truputėlį labiau vidurio polėjo zonoje irgi nieko labai nesužibėjo, tai iš tiesų tikrai nustebino mane asmeniškai prastas toks pasirodymas. Jei iš Barcelonos kalbėjome apie Pedrį, kuris po traumos sugrįžęs ir jau savo vertę vis tiek per ne vienerius metus įrodęs, tai galime išskirti Kubarsį, kuris pasirodė vis tiek 17-metės žaidėjas, kuris na savo talentu turbūt irgi stebino ir džiugino, ir turbūt ypatingai katalonų čia ekipos gerbėjus, kad ateitis tikrai turint tokius talentus tikrai šviesi komandą. Šiaip tikrai fantastiška, kaip tik komentavau šio futbolininko pirmasis rungtynes už Barsos pagrindinę komandą. Tada Taurėje, ten prieš trečio diviziono komandą buvo pasirodęs jis, ir jie tada jau neiškrito iš konteksto, tikrai sužaidė solidžiai, bet tas jo proveržis toksai ir tas, na, atsiskleidimas tokiame jauname amžiuje, tokioje atsakingoje pozicijoje, tai yra tik 17 metų gynėjas, žaidžiantis vidurio gynėjo pozicijoje, kur tikrai atrodo, tu nuolat atsiduri situacijose, kuriuose tu gali suklysti, kuriuose tu gali pralaimėti kažkokią tai svarbią dvikovą. Bet mes matome, kad tikrai jaunas žaidėjas, na, atrodo labai solidžiai ir atrodo visiškai neiškrenta iš konteksto, žaisdamas, na, su veteranais. Tikrai gerai atrodė jo pora su Ronaldo Araujo. Prieš tai Čempionų lygoje su Osimhenu viską tvarkingai labai tvarkėsi, dabar ir Kylianas Mbappé buvo kartais dvikovos įveikiamas. Tai, na, aš džiaugiuosi iš tiesų matydamas tokį talentą, tokį puikų jauną žaidėją, ir, na, manau, kad ateitis vėlgi, tas lubas, na, yra labai labai aukštai šito žaidėjo. Dabar tik aišku svarbu, kaip ir kitiems galbūt Barsos talentams, tai yra tas, tai kad neperžaisti jų ir tiesiog, kad neprasidėtų tokios problemos, kaip tarkim buvo Ansu Fati, kaip buvo Pedri, kaip Gavi, kai jauni žaidėjai dar tokiame brendime pradeda žaisti labai daug su vyrais, ir tada tiesiog prasideda nuolatos traumos, ir vat šito labai norėtųsi išvengti, yra, kad, na, Barsa vis tiek protingai turbūt su to žaidėjo progresu neforsuotų nieko, ir vat bent jau jam pavyktų, na, išvengti tų kažkokių sunkių traumų.
Tai katalonų treneris čia vis tiek jau paskelbęs, kad paliks klubą ir po kiekvienos labai dažnai spaudos konferencijoje išgirdęs klausimą, o gal persigalvos, atsako, kad ne ir niekas jo nepakeis nuomonės. Bet po pirmųjų rungtynių prezidentas taip šiek tiek vis tiek Barcelonos užsiminė, kad visgi bandys į pabaigą jo sezono pabaigoje kalbėti su treneriu ir galbūt pakeisti tą sprendimą. Tai kaip paties nuomonė, ar gali, ar yra iš viso toks šansas, ar paskubėta buvo su tokiu sprendimu, ar visgi čia vėl laikysi savo pozicijos ir niekas jos nebe pakeis. Įdomus šiaip, tikrai įdomus kampas, kaip bus su Čiavi. Na, mano manimu, kad jisai yra tikrai kažkiek perdegęs ir jau pervargęs. Tai bent jau ir turbūt, jeigu kalbėsime apie tas antras rungtynės, matėme ten ir tą raudoną kortelę, ir tai nėra vienintelė jo raudona kortelė, dažnai tikrai jisai ją pasiema ir La Ligoje, ir dažnai tenka komandą į priekį vesti jo broliui, asistentui pagrindiniam. Tai atrodo, kad tikrai kažkiek yra pervargęs, kažkiek to spaudimo gal yra gavęs per daug ir tos kritikos gavęs per daug ir turbūt suprantamas tas noras šiek tiek atsitraukti ir palisėti. Mano manimu, kad na, jeigu žmogus yra tikrai tvirtai apsisprendęs, turbūt nėra labai didelio tikslo bandyti žmogų perkalbėti ir kviesti jį pasilikti. Ypatingai dabar, aišku, manau, kad iškritus dar iš tos čempionų lygos, aš manau, kad gal Barsas ir šiaip truputėlį mažiau bus suinteresuotas su juo kalbėtis. Ir tiesiog turbūt, kad gal ir tikrai čia verta tą pauzę padaryti šiek tiek, pergalvoti, permastyti, palisėti ir su naujom jėgom grįžti tiesiog į tos darbus. O tokia Barsa, na, aš nebijoju, kad tikrai norinčių daug yra Barsą treniruoti ir aš manau, kad na, kažkokia tikrai talentinga trenerį ar ten kokia iš akademijos trenerį. Per Rafa Markezą kalba, eina ten apie jaunimo komandos trenerį, buvusi žaidėją. Aš manau, kad tikrai Barsa yra pajėgi surasti talentingą vairininką, kuris tą komandą galėtų vesti priekį. Tai atsakomosios rungtynėse Barcelona vėlgi pelnė tokį greitą pakankamą įvartį, bendroje sąskaitoje 2 įvarčių pranašumas, na ir atrodė, kad katalonam ten pradžia nieko blogo nežada į ateitį. Jo, ir kažkaip čia ir Paryžius neblogai buvo pradėjęs rungtynės, toks aktyvus presingas, bandė spausti, bet tas įvartis, na, labai, sakyčiau, solidžiai sužaidė Laminija Malis krašte, visiškai įveiktas vienas prieš vieną dvikovoje Nuno Mendišas, puikus įsiveržimas į baudos aikštelę, Rafinėje iš kelių metrų ten kamuolį siunčia į vartus ir atrodo, kad na vakaras Paris Saint-Germain bus labai sunkus, nes ankstyvas praleistas įvartis, jau reikia nebe vieno, reikia 2 minimum įvarčių ir tik tai pratesimas tada būtų. Tai aš jau taip, man jau taip atrodė, kad čia gali būti, kad labai didelį žingsnį dėjo Barsą į link pusfinalio tame įvartyje. Sužaidus ten beveik pusvalandį Araujo ir užsidirbo raudono kortelę, na ir turbūt ten jau dabar žinant ir bendrą situaciją, kaip viskas susiklostė, turbūt 11 metrų baudinys būtų buvęs geresnis ir tas vienas tose rungtynėse rezultatas neįgauti raudono kortelę ir tada kaip viskas taip po truputį, kaip minėjo po to ir patys žaidėjai, po truputį yra atidavėtas rungtynės Paryžiaus klubui. Na taip, dabar turbūt, aš sakyčiau, apskritai turbūt idealus scenarijus ir kągi vėliau turbūt ir bet komandos draugas Ilkajus Gundoganas sakė tokioje situacijoje, kad jeigu tu jau paleidai, tai turbūt tu jau ir paleisk iš tiesų, nes vėlgi turbūt Araujo neįvertino iš tiesų iki galo pilnai konteksto toje situacijoje, ką jo lėtimas reiškia, nes net jeigu jis ir būtų baudos aikštelėje nugriovęs, kadangi nėra žaidimo į kamulį, dvigubos tos bausmės, taisyklė, raudona kortelė ir baudinys vis tiek būtų buvę galima pritaikyti ir ten būtų arbitras galėjęs vis tiek Araujo išvaryti. Tada būtų dar blogiau baudinys ir raudona kortelė. Bet jis ne Kylianą Mbappé paleido toje zonoje, jis paleido Bradley Barcola, jauną futbolininką, kuris na, ne, kol kas dar nepasižymi kaip elitinis užbaigėjas ir yra tikrai tikimybė ir nemaža, manau, tikimybė, kad, na, juolab, kad ir vartų sargas yra dar vartuose, nėra, kad ten į tušius vartus būtų kamuolį paradenęs, tiesiog paleisti Bradley Barcola ir bandyti ir žiūrėti, kaip jis sprendžia tą situaciją vienas prieš vieną su vartininku ir tikėtis, kad galbūt vartininkas kokį stebuklą sukurs. Tai dabar, taip jau retrospektyviai žiūrint, tai turbūt, kad toks variantas gal net būtų buvęs geriausias, kad ir net tas pats vienas ir 11 prieš 11 būtų žymiai geriau, negu toje situacijoje uždirbti raudoną kortelę. Tai manau, kad tai yra na, didelė gynėjo klaida, tikrai. Ir tai yra na, tiesiog na, visą realiai porą keičiantis momentas, nes
po to jau matėme viskas, kaip sunku yra žaisti tiek daug rungtynių be vieno futbolininko, juolab, kad tu keiti, ne tik, kad tu prarandi vieną iš savo pagrindinių gynėjų ir žaidi be vieno žaidėjo, bet jie dar ir Laminėje Malį turėjo pakeisti, kuris atrodė, kad pasiruošė sužaisti geras rungtynes, į dar vieną vidurio gynėją. Tai tu ir talentą polime praradai ir vieną geriausių savo gynėjų. Tai čia yra, na, labai nesėkmingas epizodas. Na, bet aišku, reikia ir yra variantų, kai yra apsigina komandos 11-10, bet, na, kaip matėm, Barsai to padaryti nepavyko. Kiek čia buvo svarbu ir Paryžiaus klubui turbūt, nes pirmojo kelnio pabaigoje pavyko pirmąjį įvartį pelnyti, vis tiek jau išlyginti rezultatą, tada antrojo kelnio pradžioje vėl greitas tas įvartis ir jau lygus bendras rezultatas ir tada vėlgi dar Mbappé realizuotas 11 metrų baudinys ir jau ta labai greitai situacija visa ir pasikeitė. Aš sakyčiau, kad pirmajame kelnyje pavyko pasižymėti, vėl Osmanas Dembele baudė savo buvusią komandą. Aš manau, kad čia yra labai svarbu, kad jie į pertrauką išėjo turėdami vienas vienas, aš manau, kad psichologiškai jiems šiek tiek tapo lengviau ir truputėlį lengviau galbūt dėliojant taktiką ir tą pasiruošimą antrajam rungtynių kėliniui. Tada antras įvartis, nors toks, sakyčiau, toks įvartis, kurio Barsa turėjo išvengti ir turbūt daugelis tų įvarčių, kuriuos įmušė Paris Saint-Germain'o futbolininkai ir tiesiog yra, na, pakankamai grubios Barsos gynybos klaidos. Ok, mes galime turbūt kalbėti, kad, na, pirmas įvartis taip ten iš kelių metrų, į tuščius vartus praktiškai sunku, viskas suprantame, bet tarkim antras įvartis Paryžiaus visiškai laisvas Vitinija gauna kamuolį ties baudos aikštelę, tikrai žaidėjas galintis mušti iš toli, tu vis tiek turi pakankamai žaidėjų, kad neleistum atlikti tokių smūgių, bet, na, Vitinija pasistatė patogiai savo kamuolį ir tiesiog puikų smūgį atliko į tolimąją apatinį vartų kampą. Tu iš toli praleidi įvartį, ko tikrai tu negali sau leisti žaisdamas 10 prieš 11. O trečias įvartis, nu tai iš viso tai jau yra, ta prasme, na, nuo vartų Osmanas Dembele jau prasimetęs kamuolį, jau praktiškai išėjęs iš baudos aikštelės ir, na, Žao Kancelo vis tiek greuna į baudos aikštelę, tikrai uždirba baudinį, kurio, na, privalėjo nepasidaryti Portugalas gynėjas, Mbappé, aišku, nesuklysta, 3-1 ir, nu, tu kai pagalvoji vat, apie tos įvarčius, kokias klaidas padarė, ir kai tu pagalvoji apie tai, kaip dar patys Barsos futbolininkai netgi tų progų turėjo, tikrai, kur 10-11 žaidžiant, jie, na, ten ir Gundogano proga buvo, ir Lewandowskis buvo pavojingai išbėgęs, tų variantų buvo, bet jiem tiesiog šitos rungtynėse, na, niekas nesisekė. Visiškai. Kiek čia ir turėtų būti apmaudu, nes kaip ir minėjo tų progų, ypatingai keletas buvo tokių pavojingų ir po tų kelių pavojingų susikurtų progų, na vėlgi tas dar vienas Mbappé pilnytas įvartis, kur ten porą kartų atmušė vartininkas kamuolį, bet tada irgi tiesiai Mbappé kamuolys po kojam nukrito tiesiai ir na, jau tokio meistriškumo žaidėjų neišnaudoti tokios progos, na čia jau turbūt nelabai įmanoma. Gerai, pabėgo kontrataką ten Paryžius, bet aišku reikėjo Kilianui tiesiog iš karto jau pelnyti įvartį, nes baudos aikštelėje visų pirma jo ten ta proga buvo, bet į Ter Stegeną iš esmės pataikė ir pasisekė ten jau, pasisekė tikrai, kad tas kamuolys taip dėkingai atšoko. Turbūt, na, Kilianas vėl dublis, bet dėl turbūt jo rungtynės visas įvertinus, na, nebuvo ypatingai geras Kilianas Mbappé. Gal buvo truputėlį geresnis negu pirmose rungtynėse, bet tikrai toli nuo to tų galimybių, kurias jisai gali pasiūlyti. Aišku, na, svarbu, aišku, kad įmušė tos įvarčius. Turbūt tas baudinys buvo vat, esminis dalykas, ką jis realizavo. Čia savo lyderystę parodė. Tas, na, paskutinis įvartis jo toks, taip, kaip sakant, pasisekė tikrai. Tai jeigu ir žaidėjas gavo raudono kortelę, tai matėm, kad trečiavį nervai net laikė ten ir spyrė ir viską matėm. Užsidirbo raudono kortelę, tai irgi, ką tai pasako apie trenerį, apie jo emocijas ir vis tiek to tokio labai svarbių momentų prarasti trenerį ir bendrą tą teisėjo galbūt ir darbą ir atlaikyti tas iš abiejų pusių tą spaudimą ir visas tokias emocijas. Na jo, pavyzdžiui, iš tiesų šiek tiek ir komanda čia, aš manau, kad, na, ten ir vėliau po rungtynių labai daug ten kritikavo, teisėją kaltino ten dėl to, kad dėl teisėjo iškrito, nu taip nerimtai iš tiesų pasirodė Čiavė, tikrai vat ir ką aš sakau, vat tas pervargimas toksai galbūt ir tos įtampos nebetlaikimas, na, leidžia, nu matosi tikrai ant Čiavė, kad jisai yra pavargęs, kad jam sunku ir kad to spaudimo daug ir dar kai nesiseka, kai yra pralaimėjimai, tai faktas, kad tas matosi tik dar labiau. Bet turbūt ta komanda, jinai nu, negali nuolat be trenerio būti, iš esmės, dažnai tikrai tenka matyti Čiavį treniruojant komandą iš tribūnų, tai
dabar kitą sezoną, jeigu kažkur dirbs, tai vėl tai dėl tos raudonos kortelės teks pirmasis bent jau ten kelias rungtynės praleisti. Tai faktas, aišku, kad norėtųsi, kad na, šiek tiek tos ramybės būtų daugiau Čiavi ir tų raudonų kortelių jisai negautų, nes šiaip tai teisėjas, aš suprantu, kad turbūt sprendimai jie yra na, nepalankus Barsai ir galima suprasti tą fanų nusivylimą, na, bet tai yra teisingi sprendimai. Nesuklydo teisėjas niekur iš esmės. Ir sužadė, aš manyčiau, kad teisėjas irgi geras rungtynės. Sunkios buvo rungtynės, daug sunkių sprendimų, bet teisėjas buvo teisus. Tai dar vieną ketvirtfinalio dvikovą išvydome tarp Atletico ir Borussia komandų. Prisiminkime tas pirmąsias rungtynes. Ten Atletico greitai įgijo tą dviejų įvarčių pranašumą ir ten baudė varžovus už tas irgi grubias klaidas. Ir kiek moka ir parodo, kad moka Atletico ypatingai namuose dar žaisdami bausti varžovus. Jo, Atletico šiaip visgi tokia labai, sakyčiau, aiškiai išreikštas namų klubas. Vėlgi tam Vanda Metropolitano stadione Atletico. Na, gali įveikti savo dieną bet ką ir matėme ten tą patį Milano Interą, kaip užtikrintai įveikė prieš tai etape. Tai faktas, kad na, namuose Madrido Atletico komandos veidas visai kitas, jie ir žaidžia drąsiau, ir žaidžia aktyviau. Ir kita vertus, aišku, Dortmundo Borusijos labai buvo prastas, pilna pirmas kėlinys, nors mano vertinimu tai yra gana apylygės komandos. Turbūt ir, na taip, turbūt Atletico namuose šiek tiek labiau favoritai, Dortmundas galbūt iš savo namuose labiau favoritai, bet tai visumą paėmus komandos pakankamai pylygės, nėra kažkokio, kad labai būtų viena išskirtinė šitoj poroj, bet Dortmundas tiesiog, na, tos grubės klaidos ir iš esmės, na, patys viską atsivežė ir na, tas 2-0 rezultatas, na, jisai atrodė labai rimtai po pirmo kelio. Kiek pat ir buvo svarbu Vokietijos klubui vis tiek ten rungtynių pabaigoje pelnytas tas įvartis, na ir turbūt grįžti atsakomąsias rungtynės žaisti namuose su vienu įvarčiu deficitu jau nėra toks blogas scenarius, kaip tarkim 2-0 būtų, kur irgi nebūtų tokia tragedija, tarkim. Taktas, vienareikšmiškai sutinku, tikrai tas įvartis labai daug pakeitė Lero, ten taip pasisekė, kad tas kamuolys jam taip pat šoko dėkingai ir nubaudė. Bet ne, 2-1 ir 2-0 labai didelis skirtumas, manau, 2-1 tai jau yra visai neblogas variantas išvykoje, anksčiau iš visos išvykos įvarčio taisyklė, tai čia šis pasaka, dabar gal tai netaip svarbu, bet tas įvartis pelnytas ir šiaip tikrai gyviau atrodė į rungtynių pabaigoje Dortmundo komanda, Brantas dar pataikė į konstrukciją vartų, galėjo iš vis 2-2 išsivežti ir tai jau būtų didelis pralaimėjimas Madrido Atletico, taip realiai didžiąją dalį rungtynių kontroliuojant. Vis tiek pabaigoje taip pabirti ir vos apskritai nesužaisti lygiosiomis. Tai tikrai Dortmundui didelis pasiekimas, 2-1. Atsakomosios rungtynės išvydome vėl daug tų įvarčių, tai kokį įspūdį paliko ir ta pradžia, nes vėlgi Borusija greitai jau dabar Borusija pelno namuose tos 2 įvarčius ir vėl svarstyklėse jau apsiverčia į kitą pusę. Ir na, ten fanai turbūt ir išprotėja po tų pirmų 2 įvarčių. Labai gera atmosfera buvo tose rungtynėse, irgi gaila, kad kartais tokie mačai čempionų lygos tarpusavyje šalia vyksta, aš manau, kad tikrai daug daugiau žmonių žiūrėjo Paryžiaus ir Barsos susitikimą, bet čia irgi netrūko ir kokybiškų įvarčių, ir gero žaidimo, tai drąsi Dortmundo sudėtis ir labai, sakyčiau, gynybinę sudėtį išleido Madrido Atletico ir vėlgi Madrido Atletico ekipa, na mes šiaip tokia kaip ir stereotipą gal kažkokia tai esam susidarę, kad tai yra tokia labai gynybinė, labai tokia negatyvų futbolą žaidžianti komanda, bet dabartinis kolektyvas jau jis yra, nu, nebe toks, koks buvo anksčiau, tai pirmaisiais Simeonės metais tikrai ir ta gynyba, jinai yra gerokai labiau pažeidžiamesnė, jie nebėra tokie solidūs gynyboje ir tas labai akivaizdžiai pasimatė šitose rungtynėse, kad jie jau nebemoka gintis taip, kaip jie anksčiau gindavosi. Ir ten tas Spilikuetos paleidimas tuo kairių wingbacku labai gynybo toks orientuotas. Tai realiai pirmą kėlinį tikrai visiškai tas nepasiteisino toks konservatyvus, tokios konservatyvios taktikos pasirinkimas. Dortmundas skrajojo namuose prie savų sirgalių, mušė gerus įvarčius ir atrodė, kad tikrai per pirmą kėlinį dėjo labai didelį žingsnį sekančio etapo link. Antrajame kelinė vėlgi išvydome ten permainingą kovą, jau tada Atletico 2 įvarčiai pelnyti ir vėlgi tos svarstyklės persisvėrė į kitą pusę, na, bet Borusija vėlgi sugebėjo dar 2 įvarčius mušti ir iškovoti tą kelialapį į kitą etapą, tai turbūt, na, išvydome vis tiek tokią įspūdingą kovą atsakomosios rungtynėse tarp šių komandų. Jo, ir sureagavo irgi, vat, kaip Senerikė sureagavo pirmose rungtynėse keitimus padaręs, taip ir sureagavo Diego Simeone, pamatydamas, kad ten nesidėliojo komandai situacija 2-0.
kvepia eliminacija ir pasikeitė porą žaidėjų. Angelis Korėja pasirodė aikštėje, pasirodė šitas Rodrigo Rikelmė, du žaidėjai labiau orientuoti į polimą. Ir Atletiko, aš sakyčiau, labai pasisekė vėl tas dalykas, kad tas Hummelso įvartis toks įkrito su didelės sėkmės faktorium ten. Tai čia vienas dalykas, 2-1 ir atsirado to tokio papildomų pasitikėjimo ir Korėjos vėlgi tas pat keitimas atliktas, leido komandai grįžti į rungtynes. Atrodė, kad vėl kažkaip subirės Dortmundas svarbiame mače, turėdamas palankų rezultatą, namuose vis tiek kažkokiu būdu sugebės iškristi iš tos čempionų lygos. Bet parodė charakterį Terzičiaus komandą ir šiaip jų tas čempionų lygos, na, reikia prisiminti, kokioje grupėje buvo Dortmundas. Su Paris Saint-Germainu, su Milanu, su Newcastle, mirtininkų grupėje Dortmundas užėmė pirmą vietą. Na, tai tikrai rimta komanda ir tikrai turėjo rimtai pakovoti, kad apskritai būtų tame ketvirtfinalyje. Nu ir įvarčiai, sakyčiau, labai geri krito. Ir Fulkrigo įvartis galva, tai man vienas gražiausių apskritai ketvirtfinalyje įvarčių, kaip techniškai, kaip gražiai buvo nukreiptas kamuolys į vartus, fantastiškas polėjo patyrusio įvartis. Nu ir vėliau po kelių minučių Zabicerio tas šūvis. Ir Zabiceris, va irgi, jeigu prisimint pirmąjį kėlinį tarp šių komandų, va, buvo pabėgęs Alvaro Morata vienas prieš vieną. Ir ten, pavyzdžiui, Zabiceris kaip ir Araujo, tarkim, galėjo bandyti griaut Moratą bėgantį ir turbūt tikėtina būtų gavęs raudoną kortelę, bet jis netok negriovė, jis pasielgė protingiau. Morata galų gale neįmušė įvarčio, Zabiceris baigė rungtynę su įvarčiu ir dviem rezultatyviais perdavimais. Tai tikrai fantastiška Dortmundo pergalė namuose, Westfalen stadione, ten atmosfera visada būna nuostabi. Ir tikrai, manau, įkvėpti savo sirgalių surengė puikų pasirodymą puolime Dortmundo vyrukai ir toliau tęsė labai solidų čempionų lygos sezoną. Tiek, kad Borussia patekimas yra ir svarbus į čempionų lygos pusfinalį, nes vis tiek žinome, kad Bundesliga čempionate, ten jau titulas pralaimėtas jau ir ten penkta vieta vis tiek tokia sudėtinga pakankamai yra situacija, o čia vis tiek tarp keturių stipriausių komandų patekti. Faktas, aš manau, kad tas nusivylimas pasirodymų lygoje kažkiek nublanksta dabar jau prieš tą pasirodymą čempionų lygoje. Juolab, kad tikėtina, kad dėl to, kad gerai pasirodė visi vokiečių klubai čempionų lygoje ir penkta vieta Vokietijoje keliaus į čempionų lygą kitais metais, tai atsiranda taip truputėlį mažiau įtampos dėl patekimo į čempionų lygą per lygą ir tada tarsi tu gali daugiau dėmesio kreipti į pačią čempionų lygą. Gali truputėlį porotuoti žaidėjus Bundeslygoje, tarkim, nes ten atstumas, man atrodo, nuo šeštos vietos jau yra pakankamai komfortiškas. Tai jau kaip ir nebereikia taip stipriai plėšytis per du frontus žaidžiant. Tai neabejotinai, aišku, juolab, kad pusfinalis, žingsnelis į kito finalo netiek ir daug lieka. Galima pakartoti 13 metų finalą Vemblyje. Tai žinoma, tas kažkokio to pozityvo reikia, nes ten Vokietijos pokalyje prastai. Lygoje irgi lūkesčiai nepateisinti, manau, šiemet. Na, lieka bent jau čempionų lyga. Na, intriguojančią kovą išvydome ir tarp Madrido Real ir Manchester City irgi komandų ypatingai, tai galime prisiminti tas pirmasis rungtynes, ten Bernardo Silva vis tiek baudos smūgiu taip gudriai nuginklavo vartininką, bet Realas atsakė tais greitais dviem įvarčiais ir vėlgi persvėrė tą naudą į kitos komandos pusę. Tai turbūt pamatėme tiek, kaip Man City moka puolime žaisti, bet ir kaip Realas moka greitai atsakyti ir bausti lyginai taip pat varžovus. Nu jo, tikrai tokios aktyvi tokia rungtynių pradžia, kažkaip irgi nustebau pakankamai, galvoju, kad toks truputėlį atsargesnis futbolas vyraus, vis tiek žinant ir Realą turbūt, kad na, kaip jie mėgsta, taip truputėlį konservatyviau galbūt prieš tokio lygio varžovų žais, galvoju, gal ir City taip truputėlį ramiau pradės ir po truputį įsivažiuot, bet čia visiškai pilnu tempu rungtynės prasidėjo įvarčių lietumi. Na, tas pirmas įvartis, manau, kad ten tokia vartininko atsakomybė tikėtina, vis tiek aišku, nu tai Bernardo Silva, puikiai išpildyta proga, gražiai užsuktas kamuolys, bet vartininkas ir kamuolį lietė ir turbūt galėjo pasistatyti antrą futbolininką į senelę ir būtų turbūt to užtekę, kad tas įvartis būtų nekritęs, bet visgi nusprendė, kad jam pakanka vieno ir, na, buvo pergudrautas tikrai Bernardo Silvos, Portugalo puikų šūvis. Nu, tada jau aišku, jau prasideda turbūt Realo turbūt tas, kaip čia, vizitinė kortelė, tai yra tokios gal situacijos, kur kartais atrodo trūksta logikos, bet jiems vis tiek kažkaip gaunasi. Va, tiesiog tai yra tokia komanda, kuri net sugeba pasidaryti taip, kaip jiems reikia. Ir tas, aišku, kamavingas toks bandymas, tiesiog rikošėtas, pasiseka 1-1,
iš futbolininką, kuris beveik niekada nemuša įvarčių, o kontrataka, na, prašau, irgi paleistas į kontrataką Rodrygo Berotsonais buvo lyg ir pasinaudojo tuo, kad vat, nėra tame krašte Kyle Walkerio, kuris buvo traumuotas, irgi ten ir vėlgi ir Kakandžį lietė, ir vartininkas šiek tiek lietė, ir nu, 2-1 ir jau rezultatas puikiai tinka realui. Antrajame kelinėje dar išvydome tris įvarčius. Densitis vėl buvo išsiveršęs į priekį, bet Valverde greitai nutildė fanus turbūt Anglijos klubo ir tą džiaugsmą išlygino 3-3. Išvydome net vis tiek šešis įvarčius pačiam, kuris įvartis iš visų šitų šešių gal labiausiai. Nes buvo daug gražių įvarčių, bet pačiam ar buvo kuris gražiausias gal? O, sunku pasakyti. Šiaip tikrai ypatingai to antro kelinio įvarčiai buvo gražus. Man galbūt... Na, Fede Valverde gal aš renkuosi, visgi tai yra įvartis ir techniškai sudėtingas ir tuo pačiu labai svarbus, nes tai leido Realui tų rungtynių nepralaimėti. Namuose, aišku, 3-3 ir tai atrodė toks rezultatas, na, tame kontekste atsiliekant, jis atrodė neblogai, bet kita vertus, žinant, kad kaip atrodo Manchester City komanda Etihado stadione, ir prisiminant tas prieš tai buvusias šių komandų akistatas, kur City tikrai labai lengvai laimėdavo po to galiausiai namie. Na, taip atrodė, kad tas 3-3 nieko gero nežda Realo ekipai prieš atsakomąsias rungtynes. Jautėsi, kad tikrai na, City kažkiek labiau dominuoja, bet kita vertus, Realas irgi progų turėjo pakankamai daug ir aš sakyčiau, sužaidė neblogas rungtynes. Turbūt norėjo ir tikėjosi jas laimėti, tik trūko, manau, nedaug, bet... Bet nu, kas galėjo pagalvoti, kad Joška Guardiolas tokią smagią dešinę koją turi ir gali tokius įvarčius mušti iš toli. Bet šiaip tos pirmos rungtynės tikrai jautėsi, kad pažeidžiamas yra City ir kad Bernabeu stadione Realas galėjo laimėti, turėjo tam progų, bet nebuvo visiškai efektyvus momentais. Tai bent jau tas lygiosios, tas rezultatas, bent jau lygiasis išsivežė Etihad. Na, turbūt čia vis tiek iš įvarčių ir tokie jie krenta, ir tokia drama, ir keičiasi ta pirmaujanti komanda, ypatingai neutraliems žiūrovams, turbūt nekurių čia palaikomos komandų žaidžia, turbūt tikras malonumas yra vis tiek žiūrėti tokias rungtynės ir matyti tokius įvarčius. Jo, ir aš manau, kad tas, va, tai, kad nebėra išvykos įvarčio taisyklės, labai pakeitė turbūt tą visą strategiją ir taktiką, kaip ruošiasi, ta prasme, nebėra tokios baimės namuose būtinai neprasileisti ir dėl to mes labai ten matydavom tokius. Tos pirmus mačius ypatingai tokius labai atsargius, negatyvius, jau ir gynybą orientuoti, na, kas namie neturėdavo praleisti. Tai dabar mes akivaizdžiai matome, kad komandos nebesitaupo ir tų įvarčių krenta labai daug. Tai aišku, iš neutraliam fanui tokios rungtynės yra tikras malonumas, geras, aukštas tempas, aukščiausio lygio futbolininkai, daug įvarčių, daug gražių įvarčių, tai, nu, tai yra tiesiog čempionų lygos magija, kaip sakant. Jau. Atsakomosios rungtynėse jau Anglijoje, vėlgi Rodrigo, ten pakankamai anksti pilnytas įvartis, Realas įsiveržė į priekį ir turbūt čia vis tiek Realo tas noras galbūt greitai pilnyti įvartį labai greitai ir išsipildė, nors po to visko dar antrajame kelinėje ir vėliau rungtynėse pamatė. Taip, manau, kad labai buvo svarbus tas įvartis ankstyvas pilnytas Madrido Realo ekipos. Faktas buvo tas, kad na, tikrai dominuos City ir tikrai savo varžovus labai stipriai spaus ir tų progų jie neabejotinai turės ir na, turbūt niekas nesitikėjo, kad City namiuose neįmuš. Tai aš manau, kad Realas irgi turbūt prieš rungtynės projektavo turbūt, kad jeigu jie tikisi išeiti kitą etapą, na bent vienas įvartis turi kristi į City vartus. Ir labai pasisekė jiems, kad na, tokia visai šiaip tikrai gera kombinacija suorganizavo. Ten Kailas Walkeris grįžęs į starto sudėti taip truputėlį pramiegojo Rodrygo. Edersonas pirmas smūgį ištraukė, antro jau nepavyko. Rodrygo dar vienas jaunojo Brazilo įvarčius svarbiose rungtynėse. Mėgsta šis futbolininkas mušti va tada, kai komandai labiausiai reikia. Tai labai, sakyčiau, tikrai įvartis Realo buvo ankstyvas, labai svarbus ir, manau, labai turėjo didelį įtaką, kai vėliau klostys šios rungtynės. To jis tiek matėme Realo tą atsitraukimą gynyboje, žaidimą ir tas Mansičio dominavimas, na turbūt čia anksčiau ir vėliau vis tiek turėjo tas per 90 minučių kristi tas įvartis, nes jis tiek tokio meistriškumo komandą ir tiek dominuojant, ten bendroji statistikoje vis tiek 34 smūgiai prieš Realo 8, čia supratysimu, tai irgi turbūt daug ką pasako, kad 30 smūgų atlikus, nu vis tiek tas vienas įvartis turėtų kažkada, bent jau vienas įkristi. Ja, bet City aš iš tiesų truputėlį, nežinau kaip čia gal, truputėlį gal ir nuvylė mane kažkiek, kalbant apie šitas antrasias rungtynes, nes taip, dominavimas,
akivaizdu, matosi, smūgių daug, bet tu kaip pagalvoji apie kiek va, tų 100% tokių progų, ne, ir kad tu ten griebtumės už galvos ir galvotum, o Dieve, kaip čia neįmušė įvarčio, na jų nelabai buvo iš tiesų, buvo turbūt ten pabačioje pabaigoje, jau kai Jeremy Doku, tai va, tas įvartis, kurį pelnė De Bruyne, ten tikrai buvo labai pavojinga situacija, vėlgi su tam tikra sėkmė, nes Rudigeris kamuolį prastai išmušė ir vėliau po kelių minučių sekės De Bruyne šūvis iš per virš vartų. Daugiau, na taip, didelis spaudimas, tikrai daug kamuolio kontrolės, daug smūgių, bet tai nėra ta tokia dominacija, kur tiesiog vienas po kito pavojingi šūviai, kur vartininkas ten turi sužaisti stebuklingas rungtynes. Mes kaip tikrai to nebuvo. Ir va čia tas, aš sakyčiau, yra, kad na, Sitis jisai taip ir Pep, čia galbūt kažkiek ir Pepo turbūt tas toksai, jeigu mes atsimename anksčiau, kokie ten gynyboje ten Žau Kancelų žaisdavo, na tokie gynėjai, dažgynėjai kūrybiški. Dabar, kai tų gynėjų keturis praktiškai vidurio gynėjus išleidžia, vidurio kraštiniai saugai, jie tokie labai konservatyvūs, aš sakyčiau, ten Džekas Grilišas neturi labai daug laisvės, daro tokius pakankamai ribotus veiksmus, na, ta komanda vis tiek truputėlį tokia robotiškesnė yra pasidariusi. Ir jeigu tu va, turi tokią gerą gynybą, kaip turi Realas šiemet, na, tu matai, kad tu va, gali ir atsilaikyti iš tiesų prieš Manchester City komandą. Taip, tu tenkinti, taip, jie susikūrė daug progų, bet tu ir pats turi galimybę kontratakuoti. Ir aš sakyčiau, kad tikrai yra komandų ir rungtynių šiame sezone, kur na, komandos tokį vaizdį matai, kad labai stipriai dominuoja ir tu galvoji, nu, kaip čia gali būti, ten, pavyzdžiui, ten Liverpoolio pastarosios kelios rungtynės, kur tu nesupranti, kaip ten tų rungtynių nelaimi. Bet čia nebuvo, aš sakyčiau, vat man tokio jausmo žiūrint, kad čia neišvengiamai kris dabar įvarčiai vienas po kito Realo vartus. Ne, ir man atrodo, kuo ilgiau Realui pavyko tą rezultatą išlaikyti, tuo tas pasitikėjimas jų vis augo ir tuo vis darėsi sičių sunkiau. Pratesimo metu irgi įvarčių neišvydome, na ir nugalėtojas jau žinome, kad sprendėsi būdinių serijos metu. Kokia buvo nuojauta prieš būdinių seriją ir vėlgi pirmasis smūgį atliko Luka Modričius ir kiek buvo netikėta, kad vis tiek patyręs veteranas, na ir pirmasis pasirinktas smūgiuoti, na ir buvo netikslus tas smūgis. Jo, kažkaip nustebino, kad tikrai, nu, Luka veteranas su Kroatijos rinktinė vien kiek tų būdinių serijų ir laimėjęs ir žaidęs, atrodo, vat, patyręs saugas leidžiamas užduoti toną visai būdinių serijai. Tikrai netikėta buvo, kad nepavyko jam pasižymėti, bet turbūt, nežinau, vėlgi tie baudiniai, galvojau, kad visko gali būti, kad Realas irgi laimės, bet kažkaip neturėjau tokios vat, nuojautos, ar Realas ar City, kažkaip vat, tiesiog buvo įdomu, kai viskas susidėlios. Iš Mančesterio irgi buvo tas įdomus sprendimas, Redersono smūgis, kuris na, savo komandos draugam parodė, kad vartininkas dar ir sėkmingiau atlieka tos smūgius. Na, čia būtų visiškas, jeigu dar būtų paskutinį baudinį pramušęs Edersonas, tai manau, kad būtų labai daug po to kalbama, kodėl visgi vartininkas mušė ir būtų labai stipriai, manau, kvestionuojama šitas sprendimas, būtų gavę daug strėlių, bet aišku, labai užtikrintai jį realizavo Brazilas, bet kaip matau, neužteko to. Kiek apmaudu čia turbūt Mančesteriui pasitraukti ir baigti tą kovą, nes vėlgi ir po rungtynių irgi buvo tokių Guardiola nekaltino Realo dėl tokios gynybinės pasirinktos taktikos. Žaidėjai, kai kurie sakė, kad matė tik vieną komandą ir kiek čia vėlgi Realas įrodė irgi, kad moka pasiekti tą rezultatą, nesvarbu kokiu būdu, bet jį pasiekė. Ne, tai aišku, apmaudu vėlgi, na, čempionų lygos titulo gynyba baigėsi tik tais ketvirtfinalyje. Sitis, na, tikrai per du mačus buvo gal truputėlį geresnė komanda negu Madrido Realas, tarkim, mane, nu, taip atrodo žiūrint, bet nepavyko to turbūt pranašumo, žaidybinio pranašumo paversti rezultato pranašumu ir nepavyko to žaidybinio pranašumo perkelti į tokias progas, kad tiesiog nepaliktų vilčių Madrido Realo komandai, tai be abejo, manau, kad tos ypatingai antros rungtynės Etihade yra, nu, manau, kad Pepas tikrai nebuvo jomis labai patenkintas ir manau, kad to apmaudo yra pakankamai daug. Nu, Realas, tai aišku, nu, Realas yra Realas. Čempionų lygos, tai čia jų yra daržas, taip sakant. Jie žino, kaip tokias rungtynės laimėti, jie nežino, kaip tas čempionų lygos titulus iškovoti, jie tų titulų turi daug daugiau negu visi kiti ir tiesiog savam stiliui, taip sakant, nieko pernelyg ypatingo nepademonstravę, turėdami solidžią labai gynybą, turėdami daug individualaus talento priekyje, Realas keliauja į pusfinalį.
išmesdamas turbūt, na, didžiausią čempionų lygos favoritą šio sezono likusį. Bet Realo turbūt įdomiausia ir labiausiai nustebins tada, kada jiems nepavyks. Taip, tai turbūt, jeigu dabar iškristų prieš Miuncheno Bayerną, kaip nors būtų turbūt labiau nustebint. Galime dabar perėti prie paskutinės ketvirtfinalio poros, vis tiek tarp Bayern ir Arsenal komandų, tai pirmos rungtynėse vėlgi matėm, kad įvarčiai krenta į abi pusės, Arsenalas greitai išsiveržė, bet ten Bayerno puikia kontrataka, iš kurios išlygintas rezultatas, na ir Harry Kane'o vis tiek Anglijos sugrįžimas į Angliją, realizuotas 11 metrų baudinys, na ir vėlgi ta pusiausvyra persis vyrėjau į Bayern pusę po pirmo kėlinio. Jo, irgi užtruko čia Arsenalui grįžti čempionų lygą nuo 17 metų, nebuvo dar tada prie Arseno Vengero. Tų sezonų daug, ten žaidžiant pagrindėje Europos lygoje, aišku, išsilgęs Arsenalas tokio lygio atvykau, bet ir pradėjo labai gerai, sakos įvartis, uždirbta geltoną kortelę Davisui, atrodė, kad namuose na, viskas labai gerai dėliojasi, bet visgi parodė Miuncheno Bayerno komanda, kad turi daug individualios klasės, turi daug individualaus talento, aukščiausio lygio talento, Leroy'o Zane buvo įspūdingos rungtynės ir, sakyčiau, ir Serge Gnabry labai geras įvartis pelnytas, ir Goreckos perdavimas, tai taip tarsi parodė Miuncheno Bayernas, ypatingai ir pirmajame kelnyje, ir tas pats Keino žaidimas, kad Arsenalas, jisai gal dar nėra ir pribrendęs pilnai vat, būtent tokio lygio rungtynėse laimėti, nes tarsi komanda auganti, kylanti, bet žaidėjų dauguma tokio lygio rungtynių dar patirties neturintis, atsidurintis tokiose sudėtingose situacijose kaip Čempionų lygos ketvirtfinalis ir tarp ypatingai iš atsiliekančiosios pozicijos pirmą kartą, o Bayernas net tai yra vis tiek, tai yra komanda, kuri kiekvienais metais žaidžia Čempionų lygoje, taip jie pastaruoju metu irgi krisdavo anksti pakankamai, krisdavo ir nepatekdavo į visi pusfinalį keletą pastarųjų metų. Na, bet vis tiek tai yra komanda, na, kuri tos patirties turi daug daugiau ir ypatingai kuriuose pozicijose priekyje irgi to talento atrodo, kad turi netgi ir daugiau negu tarkim, na, polėjo pozicijoje žiūrim, mes turim Harry Kane'ą, tai faktas, kad tai yra nu, geriausias polėjas per abi komandas. Tai tikrai solidus Bayerno kelnys, labai gerai paruoštas Tomaso Tuchelio planas gynyboje, labai solidžiai atrodė Dairio Delikto pora. Arsenalas, to atrodo, daug tos kamulio kontrolės, bet kažkokio realiai aštrumo tikrai labai trūko iš Londono ekipos. Arsenalo, jeigu prieš tai kalbėjome apie Borusiją pirmose rungtynėse, kad buvo labai svarbu pelnyti tą vieną įvartį ir su vienu deficito įvarčiu grįžti į antras rungtynės, tai čia Arsenalas rungtynių pabaigoje pelno antrą įvartį ir vis tiek jau su lygiosiomis važiuoti į atsakomąsias rungtynės, na nėra blogas rezultatas ir bloga situacija. Taip, na, taip, ypatingai atsiliekant, aišku, grįžti į rungtynę sužaisti, na, bent 2-2, turbūt yra neblogai, vėlgi gražus įvartis pelnytas, Gabrielis Jesusas, jo pasirodymas įnešė gyvybės į komandos ataką, gerai labai sužaidėtame epizode, puikus perdavimas. Leandro Trosaras irgi pakeitimo pasirodė žaidėjas, pelnė išlyginamą įvartį, bet turbūt daugiau ir nenusipelnė Arsenalas ir tos lygiosios, vėlgi, jeigu tu paimi visą kontekstą turbūt, tą visą porą, na, namuose nebuvo ypatingai turbūt geras rezultatas, juolab, kad Miuncheno Bayernas galėjo ir laimėti tas rungtynės, buvo Komano smūgis į virpstą, buvo ta situacija su žaidimų ranka baudos aikštelėje, kur potencialiai tu turbūt turėjo skirti 11 metrų baudinį rungtynių arbitras, bet visgi nusprendė neskirti, tai aš sakyčiau, kad Bayernas tose rungtynėse vis tiek buvo truputėlį arčiau pergalės ir aš manau, kad tai irgi tokio pasitikėjimo labai įnešė į tikrai sunkų sezoną lygoje žaidžiantį Bayerną. Prastas jiems, prasta jiems labai Bundesliga, Tuchelis irgi jau aišku, kad ten po sezono pasitraukė, tai jiems turbūt visame šitame tokiame sunkume tos lygiosios prieš Arsenalą, prieš vieną Anglijos lyderių, prieš komandą, kur tarsi atrodė, kad prieš rungtynės, na, favoritas tai yra tikrai Arsenalas, daug geresnis sezonas, jie tuo metu dar buvo nepralaimėję ten keletos rungtynių, dalyvavo kovoje dėl titulo ir atrodo, kad, nu, vat, Arsenalas dabar čia pačios geriausios formos, sveikas, ateina šias rungtynės. Tai Bayernui išvažiuoti iš Emiratų su lygiosiomis vis tiek ir būt taip arti pergalės, aš manau, kad jiems labai pasitikėjimo pridėjo iš tos rungtynės. Atsakomosios rungtynėse išvydome tik vieną įvartyną ir atsižvelgus į visas poras ir visų rezultatus, tai na, čia turbūt šį sezoną retas atvejis buvo tas vienas vienintelis įvartis, tai kokį įspūdį paliko tos atsakomosios rungtynės Vokietijoje? Na, šiaip gerai pradėjo Bayernas. Ir aš sakyčiau, kad vėl paėmus visas rungtynes,
Nusipelnė Bayernas pergalės. Vienareikšmiškai nusipelnė Bayernas pergalės. Labai geros rungtynės gynyboje. Visiškai nepalikto jokių vilčių Arsenalui atakoje. Saka tuščias, Odegoras tuščias. Šie du žaidėjai turėjo truputį tam tikrus sveikatos problemų. Nebuvo iki galo aišku, ar jie galės žaisti, bet jie žaidė ir jie žaidė labai prastai. Ir pasimatė turbūt gal, kad Arsenalas, na, to gylio trūksta atakoje ypatingai ir saugulinėje trūksta žaidėjų kylančių nuo suolo, kurie galėtų daryti skirtumą. Trūksta labai individualaus talento, trūksta to tokio žaidėjo, kuris galėtų komandą patraukti tokiuose sunkiuose rungtynėse, kai labai reikia. Ir Bayernas tikrai ir patys labai gerai sustovėjo gynyboje ir labai gerai reagavo į kažkokius įvykius pasikeitimus aikštėje, leisdamas papildomus žaidėjus. Tai aš sakyčiau, Tuchelis tikrai per šitas dvi rungtynes visiškai pergudravo Mikelį Arteta ir tikrai pasirodė geriau. Labai solidžios Bayerno rungtynės gynyboje. Realiai tik tai viena tokia buvo pavojinga situacija, kai Martinelli ten buvo smūgis iš geros situacijos. Ten galėjo pelnyti įvartį Martinelli, bet ir pats Bayernas turėjo progų ir pirmajame kelnyje, ir antrajame kelnyje. Tas įvartis puikus Guerrero perdavimas, žaidėjas vėl, kuris turbūt nebūtų starto sudėtyje, jeigu ne traumas, jeigu ne suspendavimai, bet jis buvo, jis žaidė labai gerai. Labai geras perdavimas, labai geras Kimicho smūgis galva, kuris irgi žaidžia vėl ne visai galbūt savo pozicijoje, bet turėjo prisitaikyti ir puikus jo smūgis galva. Žaidėjai, kurio irgi labai sunkus sezonas, bet jam, manau, šis įvartis buvo labai svarbus šiemet. Ir tas antras kėlinys, aš sakyčiau, tikrai toks, na, buvo labai aiškiai pasimatė vis, esantys skirtumai tarp šitų komandų. Tai yra Bayernas, kad ir sunku sezoną žaidžia, bet tai yra vis tiek, na, tai yra Bayernas ir tai yra komanda, kuri žino, kaip reikia laimėti sunkius mačius. Tai yra komanda, kuri turi patirties, kuri turi daug čempionų lygos patirties. Ir tada yra kitoj pusėje yra Arsenalas, kuris viską daro gerai, juda teisinga kryptimi, juda teisinga linkme. Man nebejoju, kad kažkada ir tie titulai ateis, bet dar galbūt jie nėra pasiruošę. Ir turbūt, jeigu tu įvertini, kiek jie laiko nebuvo čempionų lygoje ir kad jie dabar pasiekė ketvirtfinalį, aš nemanau, kad jie prieš sezoną būtų labai nusivylę, jeigu jie, tarkim, būtų čempionų lygos ketvirtfinalyje pasitraukę pralaimėję Miuncheno Bayernui. Tai aš nemanau, kad Arsenalas labai dėl to stipriai išgyvena. Aš manau, kad tiesiog truputėlį jiem pritrūko. Dabar vis galgi visas dėmesys į Premier lygą, ten dar yra dėl ko pakovoti. Bayernui kita vertus, lygoje nėra dėl ko kovoti, bet va, čempionų lygoje visai neblogos galimybės patekti į finalą. Tai šiame etape išvydome vis tiek rekordiškai didelį skaičių ketvirtfinalyje, net 32 įvarčius. Na, prieš 20 metų buvo daugiausiai pelnyta iki tol įvarčių 30. Kiek pat ir turėjo įtakos ta išvykos įvarčio taisyklė vis tiek panaikinta, kad klubai žaidžia aktyviau, atviriau ir nebijo ar daug įvarčių pelno. Ir kuri situacija pačiam labiau patinka ir dabar, kad komandos, nes vis tiek 20 metų pakankamai didelis laikotarpis praėjo, kad daugiausiai išvydome tų įvarčių. Aš palankiai vertinu, man patinka, kad nebėra išvykos įvarčio taisyklės, atsiranda daugiau pratesimų, atsiranda daugiau galimybių pamatyti 11 metrų baudinių serijas, kas, manau, irgi pakankamai prideda to žavesio futbolui. Faktas, kad tas atviresnis futbolas būna tiek namie, tiek išvykoje. Gal tos rungtynės kažkuria prasme tampa mažiau svarbios, pirmos ypač, nes nėra bet taip svarbu, ar tu praleisi ar nepraleisi išvykoje. Bet iš kitos pusės, aš manau, na vis tiek, na mes patinka futbolą žiūrėti tokį, kuris yra gyvas, kuris yra atviras, kuris yra pakankamai aktyvus su daug progų. Tokį mes dabar galime matyti ir tokį mes turėjome. Aišku, tai nemanau, kad mes kiekvienais metais dabar matysime po 30 kelis įvarčius. Čia vėlgi tai tiesiog kartais ir sukrenta ir vėlgi tų įvarčių mes visokių gai matėme ir ten ir rikošetų ir į savus vartus ir taip toliau. Bet aš manau, kad taip yra truputėlį įdomiau žiūrėti. Galime dabar pereiti šiek tiek prie pusfinalio, tokių vis tiek prognozių turime dvi poras, tai pirmoji Paryžiaus Saint-Germain ir Borussia komandos, tai kokį rezultatą prognozuojate pats ir kuri komanda vis tiek manote, kad žengs į finalą? Na, komandos, kurios buvo susitikusios šiemet Čempionų lygos grupėje, tapę mirtininkų grupėje, pateisinavo mirtininkų grupę savo tą vardą, nes abi komandos išėjusios jau pasiekė pusfinalį, tai manau yra labai solidu. Na, turbūt šiokių tokių favoritų vis tiek bus laikomas Paris Saint-Germain'as. Kita vertus, aš visiškai matau ir Dortmundo Borussia laiminčią šią seriją ir Paryžius ten vėl sugriūnantį lemiamose kovose. Bet aš galvoju, kad pavyks laimėti. Paryžiui bus įtampos, bus nelengva, bet atsakomosios rungtynės namuose. Aš galvoju, kad laimės Paris Saint-Germain'as.
šitą porą. Matysim, ar išsipildys dar viena pora Bayernų ir vis tiek į Realo komandą, ko čia galime tikėtis, ar Bayernui pavyks žengti į finalą, ar Realas sugebės išsaugoti tą savo magiją ir pasiekti tą rezultatą. Nu, čia toks tikras desertas, iš esmės, kaip tu pagalvoji, turbūt apie komandas, kurios yra, su kuriomis tu asocijuoji čempionų lygą. Na, tai turbūt Realas Bayernas tai vienas iš tų pirmųjų, kurio šauna į galvą ir mes čia tokį, na, tikrai tokių didžių sunkiasvorių dvikovą turėsime. Abi komandos ir tą pačią čempionų lygą yra laimėjusios ir nekartą laimėjusios ir nekartą ir susitikusios. Yra tikrai tokiuose ir lemiamuose mūšiuose. Turbūt šiai dienai aš gal prognozuočiau, kad Realui visgi pavyks. Vien dėl to, kad tai tiesiog tai yra Realas, nes jie čempionų lygą, jeigu jau pusfinalio etapą pasiekė, nu, tai jau taip dažniausiai jau ir iki finalo nukeliauja, man toks kažkokia tokia vat nuojauta yra. Tai aš galvoju, kad taip, Bayernas tikėtina, kad gerai irgi pasiruošėm rungtynėm ir manau, kad Tuchelis irgi bus paruošęs per liukų, bet aš galvoju, kad Realas sunkiai, bet turėtų palaimėti viską. Jei išsipildys tas scenarius ir ta prognozija, tai vėlgi dėl finalo, dabar vis tiek turim dvi komandos, kurias pasirinkot pusfinalį, kurios turėtų laimėti, tai ar Paryžiui pavyks su Mbappe laimėti pagaliau tą čempionų lygą finale, jeigu nužygiuos taip į finalą ir viskas išsipildys, ar visgi Realas sustabdys tą žygį? Turbūt racionalu būtų ir kaip ir sveikas protas sako, taip viską logiškai vertinus, kad nu, Realas turėtų laimėti, nes Realas tiesiog visada laimi tos finalus. Kita vertus, aš galvoju, kad nežinau, man įdomiau būtų asmeniškai, jeigu Kylianas Mbappé laimėtų čempionų lygą ir iš Paryžiaus, nu, kadangi vis tiek turbūt jau neoficialiai oficialu, kad žais kitą sezoną Madrido Reale, tai aš manau, kad būtų įdomu, tiesiog būtų labai įdomu, jeigu Kylianas Mbappé laimėtų prieš Realą žaisdamas už Paris Saint-Germainą, būtų labai įdomu, jeigu tarkim jis dar ir gerai sužaistų ir įvarčius pelnytų ir tada kokia jo reakcija būtų, kokia būtų fanų reakcija į tai. Tai vien dėl šito aš norėčiau, kad PSG laimėtų ir kad Kylianas laimėtų tą, kad šiaip klubas savo pirmą čempionų lygos titulą laimėtų. Ir aš norėčiau, kad Kylianas visgi na tokia aukštai pakeltą galvą iškeliautų iš Paryžiaus. Manau, kad visiems tai būtų geriau. Toks finalas ažiotažo tikrai jau prieš sulauktų žiniasklaidos labai jau didelio dėmesio. Bet ir vokiškas finalas būtų įdomu. Dortmundas, Bayernas, vėl Wembley, kaip prieš 11 metų, irgi būtų žiūrį įdomu. Nu, ta prasme, dabar jau toks metas, kai kas besužaistų, turbūt vis būtų sulauksim, įdomu. Pamatysim, galim pakalbėti dabar ir apie Europos lygos ketvirtfinalio kovas. Vis tiek prisiminti Liverpoolio ir Atalantą tą vieną iš porų ir prisiminti tas pirmasis rungtynes Anglijoje. Na vis tiek čia turbūt kiek nustebino jau tas Liverpoolio toks pralaimėjimas 0-3, nes matom, kad ir Anglijoje ten pastruojo metu sunkiau sekasi ir iš taurės buvo iškrista, tai kiek vat nustebino bendrai tas, kad 0-3 būtent rezultatas rungtynės. Visų buvo visiškai šokiruotas po rungtynį. Na, tikrai, na, Atalanta šiaip pagarbos verta komanda, tai nėra ten kažkokia silpna ekipa. Džempiero Gasperini, ten treneris daug metų dirba labai solidžiai, yra jau ir įveikęs tą patį Liverpoolį, tam pačiame Anfield'e prieš tam pakankamai, man atrodo, dar nesenai į čempionų lygos grupę etape, kai buvo susitikusios šios dvi komandos. Tai komanda smagi, komanda įdomi, bet kad šitaip stipriai laimės, tai faktas, manau, kad niekas nesitikėjo, jo lab, kad ir ta sutartis Liverpoolio ten buvo normali, nebuvo ten kažkokia atsarginė. Vis tiek Jurgenas Klopas rimtai žiūrėjo į šį turnyrą ir savo atsisveikinimo sezoną, manau, norėjo pabaigti su kiek įmanoma daugiau tų titulų. Jo lab, kad Europos lyga tai yra vienintelis titulas, kurio jis ir nebus laimėjęs, pradėjome žaidęs. Tai yra nu, vienintelis toks jo per tuos 9 metus Liverpoolyje. Tai be abejo, turint omenyje, kad ten ir tos įvarčius mušė, tas Gianlucas Kamaka žaidėjas, na, neypatingai gal gerai įsitvirtinęs Premier lygoje, bet kokias erdvės surasdavo Atalanta ir kaip tikrai vienas prasčiausių rungtynių gynyboje sužaidė Liverpoolis, mane asmeniškai labai nustebino. Taip, Liverpoolis turėjo progų, aš manau, kad rezultatas ne visai galbūt atspindė taip, kaip vyko įvykiai aikštėje, aš manau, kad na, bent vieną, du įvarčius turėjo būti įmušęs Liverpoolis, bet kaip matom pastaruoju metu, sunkiai jiems sekasi progas realizuoti, kad ir labai geras jas turėtų, bet šiaip tikrai įspūdingas, sensacingas tikrai Atalantos pasirodymas, labai sujaukęs kortas, aš sakyčiau, nes Europos lygoje atrodė, kad va,
visai įmanomas Liverpoolio ir Leverkuseno Bayerio finalas, kas būtų žiauriai įdomus reginys, bet Bergamo Atalanta sako, palaukit, mes dar čia esam šitam turnyre, dar mes irgi dalyvavom. Galim prisiminti rungtynių pradžioje, ten Kelcherio ir Getremta tą smūgį veidų, kur nu ten irgi pasisekė, kad ir tuo metu nekrito įvartis. Kiek bendrai nuvylė vat, Liverpoolio pasirodymas tuose pirmas rungtynėse, nes ten ir Klopas po rungtynių sakė, kad na, net pažįsto pastaruoju metu savo auklytinių ir palinkėjo išsimiegoti gerai po tų rungtynių. Ne, tai aišku, kad aš negaliu, nežinau, ar labai nuvylė, turbūt nuvilt labiau galėtų, jeigu palaikyčiau šią komandą, mane gal labiau tiesiog nustebino, taip sakyčiau, nei iš pačios geriausios pusės tas pasirodymas gynyboje ir polime. Tai tas toks sugrįvimas, ypatingai, kai pradėjo grįžti jau svarbus žaidėjai, jau ta komanda vis pildosi, jeigu čia buvo tas vienas etapas, kai ta kita ekipa tikrai turėjo daug traumuotų žaidėjų ir ten ir Afrikos čempionate žaidė keletas lyderių ir tu atrodo, nu, tai gali dar kažkur pateisinti, bet va tuo metu atrodė, kad kažkaip randa tų resursų Jurgenas Klopas, užpildo tas sudėtis kažkaip tais jaunais žaidėjais, ten Konsa, Eliotas, Bradley, ten žaidžia gerus sezonus, o tada pradeda grįžti jau tie svarbiausi žaidėjai į sudėtį ir tada atrodo vėl kažkaip išsiterina ta komanda ir vat būtent kažkaip atrodo dabar tas įvyko. Pačiu svarbiausiu sezono metu labai mane nuvilė pastaruoju metu Mosala, kažkoks silpnai atrodo, nemuša visai tų įvarčių, atrodo, kai komandai taip reikia jų. Tai taip. Faktas, manau, kad nu, tas toksai nu, yra nustebimas, kad taip jiems susidėlioja. Atsakomosios rungtynės, ten Liverpoolis greitai uždirbo tą 11 metrų baudinį, jį realizavo ir atrodė, kad na, po truputį gal ir artėjama prie to galbūt stebuklo, bet laikas minutės bėgo, bet puolime kažkaip vis tiek susikurti kažko labai jau taip ir nepavyko. Jo, ir aš tą įvartį kaip pelnę galvoju, nu va čia bus sunkus vakaras dabar Bergamo komandai, ankstyvas praleistas įvartis, prisiminiau dar tą sugrįžimą prieš Barsą irgi ten, kai 3-0 jie laimėjo 4-3 galų gale, tai pagalvoju, kad nu dabar jau tikrai užlips Liverpoolis ir ta Klopo kažkokia magija, na bent jau 3-0 bus ir tada keliausim į pratesimą. Bet Atalanta po tokio šalto dušo, sakyčiau, labai solidžiai sužaidė gynyboje, antrajame kelinėje, tai iš vis nieko Liverpoolis beveik nesukūrė, aš man atrodo, 0,04 XG buvo per antrą kelinį, tai yra labai nykus, labai liūdni skaičiai ir Atalanta tokias geras taktinės vadovėlinės rungtynės gynyboje sužaidė ir gal kažkurio metu jau Liverpoolis ir tą tikėjimą buvo praradęs, kad tiesiog numato, kad nesiseka, nepavyksta ir kažkiek tos rankos nusviro jiems. Kiek Liverpooliui čia būtų apmaudu baigti vėlgi tą sezoną, atsisveikina su Klopu po tiek metų ir turėjo nesinai dar galimybę kovoti dėl 4 titulų, na, o dabar gali likti tik tai su Karabao taure, tai turbūt vis tiek, na, ne tuo norėtų turbūt Klopas užbaigti savo tą visą darbą šioje komandoje. Aš manau, kad būtų labai apmaudu, turbūt jam pačiam ir visai bendruomeniai ir žaidėjams, visiems, kas Liverpooliui prijaučia. Kai vienu metu atrodo, tu per 4 frontus keliauji sėkmingai, bet tada ir tave United išmeta iš FA taurės, dar ypatinga United, kad tave eliminuoja. Per keletą rungtynių viskas subyra. Jo, ir taip dar tu praleidi ten taip pabaigoje, ir čia atrodo tas Atalantos pralaimėjimas, toks visiškai iš dangaus, getro dangaus, beviltiškas. Tai aš manau, kad nu, yra labai apmaudu. Tikrai aš manau, kad daug kas turbūt net gal ir žmonės, kurie taip nepalaiko nei vieno, nei Liverpoolio ten, ar ten Arsenalo, nei Sičio turbūt, vis tiek kažkiek norėtų turbūt, kad Jurgenas Klopas kuo sėkmingiau pasitrauktų iš Liverpoolio, vis tiek tokia pakankamai, nežinau, maloni, smagi asmenybė atrodo, nes norėjom ten kažkokios nesėkmių linkėti. Tai bet dabar viskas kaip dėliojasi, nu taip, atrodo, kad na, tas vienas titulas sezoną gaigoje ir toks pasitraukimas, jis yra labai realus, kita vertus, nu bent jau vienas titulas. Ir to pačiu aš sakyčiau, vienas titulas ir yra padėti pamatai su šita komanda, su jos branduliu, su jos jaunais žaidėjais, yra padėti labai neblogi pamatai sekančiam treneriui perimti tą komandą ir su ją toliau dominuoti. Nes mes matome, kad yra daugelyje pozicijų, yra tikrai aukšto lygio jauni futbolininkai, kurie galbūt dar dabar gal yra jiems tos patirties kažkiek ir tos kokybės trūksta, bet tikrai labai aukštos lubos yra tų žaidėjų. Tai manau, kad tai irgi yra svarbu, gal apie tai dabar mes negalvojame per nelik daug, bet aš manau, kad jeigu ten ateityje kažkada ten kitas treneris paėmės tą komandą, jie su ją demonstruos gerus rezultatus, vis tiek mes turėsime grįžti ir prisiminti galbūt, kas padėjo pamatus tam ir ten bus Jurgenas Klopas. Tai kita vertus dar čempionų lieka ta pati Premier League. Ten dar tikrai, manau, ne viskas baigta.
taškų nedaug lieka iki kitos sičio, tai matėm, kad Citys irgi gali pabarstyti. Tai matysim, manau, kad nusimato labai įspūdingas sezonas finišas. Na, jeigu čia Liverpoolis turėtų jau apmaudą po šio iškritimo, tai Atalantai čia priešingai turbūt vis tiek prieš poro šio susitikimą vis tiek visi buvo dauguma žmonių laikė favoritais Liverpoolio komandą, na ir eliminuoti ketvirtfinalį vis tiek vieną iš Premier lygos lyderių šiuo metu, tai čia turbūt vis tiek puikus jausmas pažengti toliau. Faktas, aš manau, kad tai yra labai toksai didelis įvertinimas visai tai organizacijai, kuri šiaip tikrai viena tokių stabiliausių, geriausiai dirbančių Italijoje, viena iš tų retų itališkų komandų, kuri normalų stadioną turi susitvarkiusi, tipo, ir tas Gasperini ten daug metų dirba jau labai, ir jau ten viena buvo jo komanda sėkmingai, mes matydavom jos dažnai čempionų lygoje, dabar tokia kaip ir antra komanda subūrės, tai sakyčiau, Gasperini būtų jaunesnis galbūt, tai gal ir tą patį matyčiau jį vat, ir tokiuose darbuose kaip tą patį tame pačiame Liverpool'e, nes tikrai tai yra labai protingas treneris, geras taktikas labai ir ta jo komanda tikrai žaidžia, manau, neblogą futbolą. Tai smagu už tokius klubus, už kaip Atalanta, tai nėra kažkokia maža komanda, tai yra vis tiek pakankamai rimtas klubas Italijoje, bet pasiekęs tai ne tai, kad kažkokiais, ten, nežinau, ten turtingais savininkais, bet tiesiog realiai gerų darbų, gerų, protingų darbų, užkilęs vat, realiai dabar į tokias aukštumas ir aš matydamas jų tą kelią iki finalo, tai yra labai realus finalo dalyvis. Galime paminėti dar ir kitą porą tarp Bayern ir West Ham United komandų, tai čia pirmose rungtynėse Vokietijos klubas dominavo, jis tiek ten atliko labai daug smūgų, nepaisant to, kad tie įvarčiai krito rungtynių pabaigoje, tai turbūt 2-0 prieš atsakomąsias rungtynės buvo visai neblogas rezultatas, turėti dviejų įvarčių tą pranašumą. Jo, pasisekė iš tiesų, kad jiem pavyko tą nulaužti West Ham'o gynybą, nes atrodė, kad visiškai skirtingų lygių komandų žaidžia, ten kiek dominavo šitas Bayeris prieš West Ham'ą ir kiek ten lėtimų, ten beveik 80 baudos aikštelį padaręs, kas ten buvo rekordas, man atrodo, ten keletos sezonų ir smūgių gausa ir tikrai tos progos aštrios, bet kaip dažnai jau būna šiame sezone, na, Leverkusenas pelno įvarčius rungtynių pabaigose ir gal tai kažkas sakys, kad tai yra ten sėkmė, taip, tame yra, manau, sėkmės, bet kita vertus, kai tu visas rungtynės dusini ir alini savo oponentus, na, tai dažnai taip ir būna, kad jie tiesiog nebeatlaiko to spaudimo ir West Ham'as netlaikėm. Tai nebijotinai pelnyta Leverkusen'o pergalė 2-0, tai dar buvo prieš savaitgalį, prieš tampant čempionams, tai man buvo truputėlį neramu atsakomosiuose, ar nebus nesijaus, kad šventė stipriai Leverkusen'o komanda, bet tas geras rezultatas pasiektas pirmose rungtynėse ir leido jiems gal taip truputėlį ramiau atrodė ir žaisti būtent čia Londone, nes žinom, kad vis tiek West Ham'as komanda talentinga pakankamai, bet su nuostolis pakankamai buvo reikšmingai šiose rungtynėse ir vienu metu kažkaip vat, atrodė, nu, čia gal ir Kristas rekordas nepralaimėtų mačų, bet na, eilinis įkį krenta įvarčiai gale ir Furimpongas tą rezultatą išlygino. Iš tikrųjų, jau pratesta dar kartą ta nepralaimėtų rungtynių serija iki 44, jau netgi rungtynių naujas vis tiek rekordas to 5 futbolo lygų. Tai kiek tai yra įspūdinga ir kaip pats mano, tai įmanoma. Žinoma, laukia ir pusfinalio Europos lygos kovos ir bus sudėtinga ir Vokietijoje, kiek ten motivacijos ir kiek koncentracijos, kai du frontai, ten jau titulas užsitikrintas, bet ar įmanoma sezoną baigti va taip ir kiek būtų įspūdinga. Kiek jau dabar yra įspūdinga ir kiek būtų įspūdinga, jeigu tai pavyktų bendrai padaryti. Manau, kad yra kaip čia pasakyti, neįmanoma atrodė, kad jie laimės titulą prieš šį sezoną. Tai kai pagalvoja apie Xabi Alonso komandą šiemet, tai atrodo, kad jiems viskas įmanoma. Kažkaip taip kaip viskas klostosi, kad jie laimėjo tą titulą, kaip jie užtikrintai tą titulą laimėjo, kaip jie nepralaimi, kaip jie išsitraukė pabaigose rungtynės, atrodo, kad tikrai kažkokia gera aura yra aplink šitą komandą ir kažkaip jie vis tiek pasiekia tai, ką jie nori pasiekti. Tai aš manau, kad bus tikrai labai sunku, nes dabar jų laukia tikrai ne vienas sunkios rungtynės ir vėlgi, na tai aišku, motivacija jau nebe ta, ypatingai Bundeslygoje, o Bundeslygoje, jei neklystų, jų ir Dortmundas laukia savaitgalį ir po to dar Stuttgartas laukia, tai yra komandos esančios čempionų lygos pozicijose, tai yra gerai irgi sezoną žaidžiančios komandos ir tai vat, yra tie mūšiai, kurie na, gali pareikalauti pralaimėjimų.
Roma irgi, tai yra varžovas labai rimtas Europos lygoje ir mokantis žaisti Europoje. Labai skirtinga komanda negu Leverkusenui, čia irgi bus labai įdomi taktinė dvikova tarp dviejų buvusių futbolo saugų legendų. Tai irgi labai laukiu šio mūšio. Tai aš galvoju, kad aš noriu tikėti, kad jiem pavyks. Ir aš tikiu, kad tai yra tikrai įmanoma, bet aš manau, kad tai yra labai labai sudėtinga. Nes jau pastaruoju metu matom, kad tai turbiškai truputėlį krypuot pradėjo. Neseniai pasirodė ir ta informacija, nepaisant didelio to susidomėjimo dėl Alonso visų klubų ir Liverpoolio, ir Realo, ir Bayerno, kas tik įmanoma, pasirodė informacija, kad strategas turėtų vienam sezonui visgi likti dar Bayer klube, tai kiek čia irgi yra svarbu išsaugoti po to tokio sėkmingo sezono tą trenerį bent jau dar vienam tam sezonui, kad vis tiek būtų tas testinumas trenerio toliau. Aš manau, kad yra didžiulis laimėjimas Leverkusen'o komandos, manau, kad labai toks išmintingas žingsnis iš pačio Xabi Alonso. Turi tikrai gerą komandą, turi komandą, su kuria dar galima aukti, turi komandą, su kuria kitais metais jisai pabandys čempionų lygą, ką reiškia žaisti. Tai jis yra jaunas treneris, jam jis jau yra karjeroje įrodęs, kad jis niekur neskuba, kad jis priima savalaikius sprendimus, kad jis tikrai yra labai jaunas treneris, jis dar spės tikrai padirbėti visose elitiniuose klubuose, kuriuose tik tai gali. Aš manau, nėra prasmės mesti dabar to darbo šitame etape turbūt ir ten bėgti į Liverpoolį, ten bėgti tarkim į tą patį Bayerną. Tikrai manau, kad jis dar turi turbūt ir pats jaučia, kad turi ko pasisemti turbūt ir galbūt nori kažkokių turbūt iššūkių patirti sunkesnių turbūt dar su Leverkusen'o komandu, toje pačioje galbūt čempionų lygoje. Tai aš manau, kad tai yra visapusiškai turbūt toks labai pozityvus sprendimas. Sprendimas labai tuo pačiu mus, manau, ir futbolo mums kaip gerbėjom labai labai smagus, nes dar vieną sezoną matysime tokį smagų Leverkuseną. Turint omenyje, kad vat, ir panašu, kad ir Florianas Virtsas, komandos lyderis, liks dar bent metams didžiulis talentas saugų linijoje ir Granitas Džeka turbūt, kad niekur neiškeliaus, tai tą brandulį išlaikius, jį ten kažkaip dar papildžius. Aš manau, kad, na, kodėl nepabandžius ir dar kartelį laimėti tos pačios Bundeslygos, mes atsimename Jurgeną Klopą ir jo Dortmundą čia prieš kokių 10-11 metų. Mes atsimename, kad irgi tada vieną titulą jis iškovojo, liko toliau ir laimėjo dar vieną titulą. Tai, o Bayernas netrodo, kad yra dabar tokiame etape, kur jie čia tikrai jau kitais metais 100% grįš ir laimės. Jie irgi turės daug permainų, jie turės naują trenerį, jie turės naujų futbolininkų. Leverkusenas į starto pozicijas ateis labai gerose, aš manau. Tuo pačiu tą pačią čempionų lygą, taip žaisdamas Leverkusenas, jeigu dar truputėlį pastiprintų komandą, aš manau, kad jie taip pat gali galvoti apie tai, kad jie laimės ją. Tai aš manau, kad labai viskas įdomi čia dėliojasi. Na dabar dar galime irgi apie čempionų lygos pusfinalius būsimus paprognozavome, dabar galime tą patį padaryti ir apie Europos lygos, tai laukia Roma ir Bayer dvikova, tai vėlgi ar pavyks čia Bayer pratesti tą savo tokį įspūdingą pasirodymą, ar Roma sustabdys taip, kaip sustabdė AC Milano? Na jo, Roma įdomi komanda iš ties, aš kažkaip favoritą laikiau Milano komandą prieš šias rungtynes, bet ta Romos, tas toks europinė patirtis, nes jie tikrai pastaruoju metu, kad atsiminsime, žaidė praeitais metais Europos lygos finale, dar prieš tai sezoną jie žaidė Europos konferencijų lygos finale ir dar ne vieną pusfinalį yra sužaidę, taip kad tai yra komanda, kuri labai moka žaisti Europoje ir tas kartais yra netgi svarbiau negu ten tas talentas, kurį tu turi, tai yra mokėti tiesiog laimėti seriją dviejų rungtynių. Tai aš manau, kad čia Leverkusen'o laukia labai, labai, labai sunkus testas. Visiškai nenustebintų manęs, jeigu Daniela De Rossi laimėtų ir patektų į finalą. Bet aš einu su Leverkusen'u. Aš manau, kad šiemet yra jų metai. Ir šiemet jie visgi kitą etapą, nu, ne kitą etapą, dabar jau realiai finalą išeis. Taip. Turime dar vieną porą, tai Marselio ir Atalantos. Tai žinoma, turbūt Atalantos tas apetitas padidėjo po to, kai eliminavo Liverpoolį iš tolimesnių kovų. Tai ko čia galima tikėtis? Ar dar vieno tokio nustebinusio Atalantos pasirodymo ar Marselio? Taip, na, šitos rinktynėse turbūt visgi šioks toks favoritas nedidelis yra Atalantos klubas, aš taip vertinu, visgi, na, ne juokas yra, aišku, Liverpool'e eliminuoti, juolab, kad, na, Marselis šiemet taip banguotai atrodo, reikia pripažinti, ir tą Benfica taip sunkiai įveikė po baudinių, viskas galėjo jų ir nebūti čia, man taip atrodė, žiūrint tas rinktynės Marselio Benficos, kad, vat, kuri komanda beišeitų, jie vis tiek nebus favoritai prieš Atalantą. Ta futbolą žaidžia geresnį, protingesnį, mažiau problemų turi, Marselis daug labai turi problemų su traumom, daug trenerių pakeitė šiemet, na tokio nėra stabilumo,
Bet kartais gal iš to chaoso ir tu gali kažką sukurti. Bet aš visgi galvoju, kad Marselio žygis baigsis pusfinalyje, aš manau, kad finale Atalanta ir Leverkusen komandas matysime. Ir kam pavyks? Būtų Leverkusen. Spėjom, einam su Leverkusen iki galo. Tikėkime, kad Bayer pasiseks šitas sezonas ir bus vienas vis tiek istorinis, jau dabar yra dėl Bundesliga pirmas iškovotas titulas, galbūt pavyks ir dar vieną titulą iškovot. Ačiū, Karoli, kad apsilankėt pas mus, pasidalinot išvalgom savo. Tai laidos pabaigoje norėtume padovanoti mūsų partnerių Gudobelis užkandžių rinkinį. Okay, tai ačiū. Kaip tik prie pusfinalių. Ačiū, labai gerai. Stebint, labai bus gerai pravers. Na, super. O žiūrovai, jeigu irgi nori laimėti vat, bon chance užkandžių, iki balandžio 30 dienos rašykite komentaruose po YouTube įrašu, ką palaikote pusfinaliuose čempionų lygos ir dviem iš jūsų padovanosime tokius rinkinius. Ačiū dar kartą, Karoli, o su žiūrovai susitiksime kitą kartą. Ačiū.